That Lithuanian guy left his camera there. Biškė. Okay. Galima tik atagauti už tai, kad... No, that's not. That's illegal, so no one did that here. We broke many rules. Oh my god. What the hell? From Lithuania, Europe. Oh, cool. Jonas Valančiūnas. Yeah, yeah. Yeah, he is here. So, have a nice day. Thanks, you too. I'm gonna go try to... That Lithuanian guy left his camera there, so I went to find it, but it was too late. Probably I forgot. Where are you from? From Lithuania. Is that in by Latvia? In Estonia? Yeah, nearby. I've been there. Nice. Thank you very much. Nu va, pirmas kameros užmiršimas. Labai gerai, kad pasitaikė parduotuviai. Va, koks dirnelis. Stoviu, galvoju, o, kaip būtų fainai nufilmuoti, kaip daro man kavas. Galvoju, neturiu kameros. Fiu, viskas gerai, einam pasimt kaučią. So, at the bottom of these bibs, you have what we call the ankle gasket, so remember, seal here, okay? This is what keeps you dry. Okay. You want to make sure it sits about 8 centimeters above your ankle bone, about 2 inches, and you want to make sure it is a literal skin-tight seal. Okay. So nothing between this and your skin. Should I shave my leg? Yeah, right. You'll be shaving it on the way out. So, the socks are going to be the only socks you wear, and they go on over top of the rubber seal, then the shoes on top of that. Okay. So bibs on first, then socks, then shoes. What is it? Visiškai vandens nepatektų. Some space. Įsideda tokią specialią kuiną. Ir tada super Adidas. Tai va, viskas, apsirengiam. Pasiruošiam. Ir šiandien keliaujam į Narrows. Kopsim kiek įmanoma iki pat viršaus. Ne viskas atidaryta, bet kiek atidaryta, tiek įlipsim. Ir tikriausiai čia naujas video, tai sveiki, užsukiai į kanalą. Jeigu nematėt, kas buvo praeituose video, labai kviečiu pasižiūrėti. O dabar keliaujam į Narrows. Nu, tai dar vasmožnai šiandien $3. Nu ką, ir pradžia. Lendam į upę. Įdomi patirtis bus. Kojo šlampa ir nesuprasi taip, ar visas sušlaps ar ne, bet sakė, tik pėdos turėtų, tai tikiuosi, nes atrodo tik, kad šlapės kojo. Žiūrėsim. O, svarbu nenukris su kuprinė į vandenį. Kaip įdomiai apspaudė dabar, iki pusės jau vaidu. Watch out for the deep drop. Trust me, you don't want to fall in. Yeah, I don't. Pažiūrėkit. Negaliu patikėt. Fantastika. Wow. Neblogai nešu. Mano teikia šiaur. Tai kojos biški šalą, bet šiaip nieko tokio. Biški eini, judi, tai tada viskas gerai, sustoju savo. Na tai fainai. Aš šiaip jo, tokie praėjimai nuo vienos pusės į kitą pusę. Ir tada galima šiek tiek krantu paeiti šiame. Iki kito taško, iki kito perėjimo.
šiaip labai faina. Ir tai yra gerai. O. Everybody likes kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. We are right here. Do you see this one? Uh-huh. See this? Not even halfway. How are you doing? Is it beautiful there? Different. Not the same as this. Dabar yra nusukimai. Vienas tenais, kur sakė, kad gali būt, kad reikės plaukti. Ir čia toks dead end turbūt bus. Tai pasižiūrėsim šitą, nes jau čia prasideda gan srauna. O ką darysim rytoj, pasižiūrėsim. When you get to a place that looks like you can't go any further, uh-huh. Go into a cave on the left and you can... Yeah. All right, yeah. Thank you very much. If you're trying to make it to the waterfall. Okay, thanks. Nu ir ką, tikriausiai priėjom tą vietą, kur sakė, kad jau galvosit, kad galas pralyskit, mes ir lysim. All right. Really? Is it really this way? Yeah, I mean, you see the footsteps? They probably, some people climbed right here. Yeah. I'm not really sure if it's still a track here, you know? Yeah. We're just climbing waterfalls right now. Doesn't even have an end. Nu čia jau tikrai esam, kur dauguma žmonių neina. Šiaip biški nejauku atrodo stovėt po tais akmenim. Bet stengias klausytis. Ir kažkaip atsargiai, nu va, tik tai sugalvojom iki to galo, jinai pasižiūrėt. Gal rasim krioklį. Ne, wait, wait. Nu, vėsila. Vėsila, blėti. A patom? A patom sudadžias labai. Tas net nubėga. Dar kažkur sukasi. Tas kelias niekaip nepasiekia. Finalą. Like, you are stepping here? Yeah, I got you. I'm stepping here, but no, but how I am. Davai, davai, davai. Da. Sorry. No worries, but you didn't work out. Demidas užlipo. Aš irgi gal būčiau užlipęs, bet su jo pagalba, žinoma. Bet nusprendžiau, kad po to reikės šokti į vandenį, šlapintis kuprinę. Kuprinių irgi nesinori palikti durį kelią. Tai nusprendžiau nelipti. Tai pasižiūrėsim, kaip seksis jam. Tirapos, putas dyminė. Nebigų. O aš po biškį keliauju atgal, bandysiu surasti kokią vietą su saulės spinduliuku, papietauti ir palaukti Demido. Jau prasideda. Nulipinėjimai visokia, tai dar sudėtingiau, pavyzdžiui, kaip čia. Gan gilu čia irgi. Glūdinta viskas. Varbūt dantų neišsibarškint. Nu, va čia dabar tai klausimas. Matau vieną vato žymę, kitą vato žymę, biškę. Neplanuotai, nenutėdėjau. Ai, gerai. Jo, darosi šalt, negaliu sustot. Norėčiau nu, bele kur palaukti Demido, bet žiauriai šalta tik sustoja ir labai tikiuos, kad nesusirksiu, nes po šlapęs ledinam vandenį. Bet užtat vaizdai, ką jūs? Ne, iš tikrųjų, žiauriai nais. Negaliu apsakyti, kiek daug fainų nuotykių nutiko per šią kelionę. Ir jinai dar nesivaigė.
labai fainai. Jeigu patinka ir jums, paspauskit prenumeruoti. Nieko nekainuoja, o pamatysit fainą turinį. Jeigu patiko šis video, labai sunku pamatyti čia jos tos paukščius. Galime pasiklausyti. Tas toks liūnas atrodo, paukštukas. Nu va, radau vietą. Ant salvutės pasišildė. Ačiū dėmėdė. Viskas, negaliu daugiau laukti, sušalsiu, bet manai. Parėjau iki šatlo, bet Dimido kol kas nematyt, saulės irgi, tai nežinau, kiek pavyks čia pabūt. Hello there. Pridėjau savo įrangą, šiandien tiek, Dimidas jaučiu supyks, sakys, taigi tarėmės, kad čia antrą dieną dar liksim, varysim dar kartą. Bet aš nevarysiu antrą kartą, noriu kažką naujo pabandyt, pahaikint, gal nes šiandien sušalau kojas ir to visą dieną taip pat, I don't know. Einam dabar, brew pub, negaliu įeiti parką prie mašinos, tai varysiu atsigerti alaus. Nu, iš tikrųjų šiandien toks planas ir buvo, tai all good. 9 rūšės, visi vietiniai alus, sakė, ateina tokie testeriai po 4, tai 4 pasiėmiau, pasiragausiu ir gal įsirinksiu vieną, jeigu nerasiu, ragausiu kitą. Tuo pačiu turiu puikų vaizdą. Matau taip pat mūsų veną, tai matysiu, kada Dimidas grįžta. Puikia vieta, vakariniausim. Nu ką, labanai. Labas nočiai. Antra pilna diena Zion nacionaliniam parke. Dimidas galvoja atgal į Narrows eit. Man irgi patiko, iš tikrųjų labai labai faina patirtis, bet noriu kažką išbandyti naujo. Taip pagalvojau, kad gal pasimsiu, išsinomuosiu šiandien dviratį ir tiesiog pasivažinėsiu per slėnį, pasižiūrėsiu kokių naujų vietų, gal mini haiką kažkur pasidarysiu pririšęs dviratį. Bet pradžiai einu, pabandysiu susirasti žmogų, kuris vakar taip ieškojo man atiduoti kameros. Is the guy who the ginger here working today? Still want to say thanks for him for the GoPro, the camera, yeah. But he won't be here the rest of the week because he's gone. I'll tell him you stopped okay, and yeah. said Yeah, please do that because, I feel so grateful. Labai gaila, neradau. Norėjau bent šokoladą kažką nupirbėt, bet ačiū. Bent jau padėko, sakė už mane, o dabar einam vėl rytinių kavučių. Šiandien eilėm. No. I rent the bike. Can I grab it? Why don't you start by grabbing a helmet real quick? Blues are larges and extra larges, and reds are mediums and they are mandatory. Yeah. Tai ką, viskas kylam į viršų ir įsiskirs mūsų keliai su Dimbidu. Mano šiandienos partneris yra dviradukas. Šalmą turėsiu dėvėt, ko labai nenoriu. Would you like to eat them, Isa? Oh, no, давай. When you get up there, you have to come to a complete stop. If there's a shuttle behind you, they're not allowed to pass you. Come to a complete stop, put your foot down, and just stay to the top. Oh, okay. And then put that thing up. And then this foot pulls straight out. Okay. There you go. Thank you. You guys are welcome. 6:20. Good luck. Have a good day. Oi, bet smagu, geras oras. Nuostabus vaizdai. Visi su elektriniais dviračiais. Čia toks vienas tik tais atrodo nusiteikęs paminti.
There is a lot more, actually. Sometimes we'll have like upwards of 10 or more out here. Turkeys, right? Mm-hmm. And the other day I seen like deers, possible as well, around here? Oh, yeah, the turkey, deer, and squirrels are the most common we'll see. Okay, okay. Yeah. Yeah, squirrels are everywhere. Squirrels are everywhere, but turkey and the deer are all over the place too. Okay, okay. Maybe I will see them riding my bike. Hopefully, yeah. All right, thank you. You're welcome. Have a nice day. You too. Nu, bandysiu dar čia pavažiuot. Palei šitą, kol kas atrodo geras keliukas. Turbūt kelionės perlas yra. Zion National Park. Pasižiūrėkit, biškį pavažiuoju, keist kitas kadras. It's crazy. Fitinau. Bet čia nepavažiuosiu aš. O, per kelią. Stirna praėjo. Antra. Op, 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 nušaliavo. Ir ko jums nerojus, ką? Čia matyti ir įsiskirs jo visiškai, aš jau nebetolė. Dabar dar pravažiuosiu, reiškias dviračių keliukų tokių fainų. Būsiu pasiekęs apačią. Gražu, gražu. Ir net mastau, kad gal reikia likti rytoj ir dar kokį haiką pasidaryti. Čia jau dviračiam labai geras keliukas. Nereikia bijoti jokių mašinų. Eik, savo kaip smagu. Antras tiltas. Nu ką, kadangi vakarėja, tai gal greit persirengiu ir judu, susitiksiu Demidu. It's just the beautiful ride is still grotto. There will be a nice forest. You will like the pictures. I drove all the way down, man. Sakė, kad galima tiketą gauti už tai, kad vėlentą varai. Nu, it's up to him. I was thinking maybe we should stay here one more day. And hit the hike from Grotto to like Emerald Pools. Hello. All good? How are you? My dream, man. Skateboarding from the narrows. Yeah. That's alright. Doing good. Is there a way to get a beer for a road? No, I have a drawer, the glass one, that's all I have right now. You were here yesterday, like you poured us in a Coca-Cola glass. No, that's not, that's illegal, so no one did that here. Yeah. No one did that here. No, it was a dream. These gentlemen right here said that someone that was working here yesterday. Blah, blah, blah. I don't know what that means. That's a makeup story. That's what I thought. Oops. Almost got a girl in trouble. They're trolling us, man. They're trolling us.
They are, I just don't want to get the lady get in trouble. Savo žygį ir šiandien jo suplanavę nuo groto, tiesiog gal tuos Emerald Pool pamatyti kiek įmanoma, nes dalis uždaryta. Ir tiesiog pasidžiaug paskutinę dieną Zion National Park. Either we can go west to Rim Trail, we cannot go to Angel's Landing, but we can go to Scout Lookout. Let's see how many people will start. Let's count one already from 20 people. Good day. Hey, how are y'all? Hello. Good day. Hi. Good job, guys. Nu, galiu pasakyti, kad nėra labai lengvas haikas. Jau prarandu kvepavimą. Jei negalvom permitų į Angel's Landing, bet čia bus arčiausiai, kiek galėsim to atsidurs. Saulė spigina, bet užtat vaizdai. Šiaip negalima ir nedaryki taip, bet mano saulėgrąžos pravertė. Paukščiam pirktos. Šiaip negalima lesinti. We broke many rules. Ir rašė, kad čia atilė erdvė ir gyvena pelėdos. Tai gal pavyktų kokią pamatyti. Labai norėčiau šiais metais pelėdą nufotografuoti. You hike in Angel's Landing? No, unfortunately, we didn't get the permit. Oh, you didn't get it? Yeah, so we're just doing West Rim. Oh. If you want, go ahead, guys. Be a part of the video, why not? Oh my god! What the hell? Alright, guys, let's do this. Come on. The hard one, isn't it? Hell yeah. Lie to YouTube. You're there. The permit, how big of the group it allows. Maybe we could join you if it's possible, you know? Like if the permit allows 4 people to come in. Did you register the name? I don't think so, because I applied for 2 guests, people. 4 guests, yeah. And I'm going to verify it. Can we give it a shot? Yeah, that's you, do you mind? Do you guys have a permit for it? Yeah. Gilbert. Yeah. Tony. Tony, nice to meet you. Raphael. Hi there. Hi, how are you? How are you? All good. We wanted to ask about the permit. We signed up only like 2 people, but it's 4 of us. Would it be possible with the group or? Unfortunately not. You only 2, yeah. Mm. Okay. Can they just tag along? Yeah. Since it's not super crowded today. That's what the permit's for, is the Okay, thank you. Have a nice day. Man. No worries. All good, guys. Enjoy it. Tai užlipom West Rim Trail, kiek aukščiausiai galėjom. Toliau už manęs yra Angel's Landing, kur negavom leidimo, kaip jau girdėjo šitame video. Tai čia turbūt aukščiausiai ir arčiausiai, kiek mes galim atsidurti prie Angel's Landing. Toliau leisimės žemyn turbūt to pačiu keliu ir eisim toliau slėniu per kitą haiką. Neturėtų būti jau tokio elevationo, bet tiesiog eisim, pasivaikščiosim, pažiūrėsim dar šį gražų slėnį. Did you try the lottery or? Yeah, we did, but we didn't get it. Oh. Yeah, that's a bit sad. It's the first time that we don't wanna win. We went, but we didn't go all the way up. We oh, really? Able. No.
Is it like that challenging? Yeah. Because we're scared of. No, there's not the height. Okay. If you're not scared of height. Yeah. It not depends on. But it's good you're fighting with your, you know. Yes. Yeah, it was a good fight. Yeah. The thing we do was enough. Šiaip visi pasiruošę eina su kuprinėm specialiom, kur vanduo su per šiaudelį. Aš pasiėmiau 0,5 buteliuką vandens. Tai spėkite, ar dar turiu? I don't know about the swim, but getting my feet in the water for sure. Nu vanduo šaltokas, bet atsivėsinti. Labai gerai, kad yra tokios vandens stotelės. Ne ant kalno, bet nusileidus prie autobuso. Ir šaltas vanduo. Žodžiu, dar į Emerald Pulsus nueinam į vendus. Man atrodo, yra trys, kaip suprantu, lower, middle ir top. Pušėti dėlėmės. Atvykom. Aha. Wow, what a pool. Я тебе говорю, хуйня, блядь. Orgo. Trys naktis Zijone baigėsi. Neraus vaikščioti, buvo kažkas tokio pirmą kartą gyvenime, taip gražu ir tokia neįtikėtina patirtis, labai labai patiko. Antrą dieną patyrinėti slėnį su dviračiu, sustoti, pažiūrėti, pafotografuoti, pabūti tiesiog su to slėniu, irgi buvo kažkas faino. Trečia diena, pavargimas jaučiasi, bet haikas aplinkui dar arčiau susipažinti su viskuo. Tai žiauri fainai. Vienintelis minusas, kad į Angel's Landing negalėjom nuvaryti. Bet ką, galbūt kada nors grįšim į Zijoną, nes beta kosminė. O ką, dabar traukiam link savo namų ir keliausim į kitą vietą, o kur pamatysite kitoje serijoje. Šiam kartu tiek ir iki pasimatymo kitame video. Yeah. It's cool with you, I'll take a quick look around. Sure, sure. So, one at a time, I'm gonna have you step out of the vehicle. Yeah. You got any weapons on you? No, anything no, you no, need no, to know about? Nothing. All right, man. Go ahead, hop out for me. Yeah. So real quick, I'm just gonna pat search you if that's all right. Yeah. Yeah? You close the door. Hold on your ID. Just put your hands up on the van. Yeah.